Jeigu leisim savo pabėg minutėj, ką manai? Skirtim dėmesio truputį sau, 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 sau. Ką manai? Jeigu savo padovanotum dieną, ką manai? Kur svarbiausia tai, kas miela? Tau, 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 tau. Ar galėtum ir mane pasiimti? Užliptume į aukščiausią kalną. Ką manai? Šiaip, kad pamatytum žemę. Ten, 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 ten. Ką manai? Ar sutiktum į pasaulio kraštą? Ką manai? Nuneš kalėdų seriui paštą. Ten, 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 ten. Ar galėtum ir mane pasiimti? Tai kas miela, tau, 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 tau ir netgi tau, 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 tau. Ar galėtum ir mane pasiimti? Labai seniai norėjau tai pasakyti. Ar galėčiau tą svajonę nupirkti? Tai gali man pagaliau pagaliau atsakyti.